Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius, ir žinoma, pribrendo laikas pakalbėti apie tai, kas vyksta Amerikoje. Planavom galbūt šiek tiek vėliau, bet kadangi vyksta įvykiai nenumatyti, tai jungiamės su tarptautinė kosminė stotim šiuo metu skriejančia kažkur tenais, susiblokavusią kartu su Kinų stotim ir skriejančia link Amerikos. Visa informacija tuoj pasieks ir jūs, ir aišku, mūsų garbusis astroarcheologas Mindaugas Montvilas štai čia. Sveiki, Mindaugai. Malonu visi žiūrovai, sveikinu jūs su atėjusią vasarą ir visais kitais gerais dalykais. Tai gerai, Mindaugai, tai žodžiu, pradėkime matyti iš karto nuo Trumpo. Čia jau pas mus tie didžiausi Trumpo fanai labai džiaugiasi, kad jau dabar, tai jau mes džiūgaujam, žodžiu, Trumpo nebebus ir netgi siūlo, žodžiu, Amerikai pasimokyti iš mūsų tenais, suprask, nežinau, gal apkaltos procesą planuoti mūsų pakso, žodžiu, apogėjaus. Tai va, tai kokia ten yra situacija ir iš tikrųjų kokia ten yra tvarka? Vat čia matyti esmė yra ant kiek čia visas šitas. Čia, aišku, turbūt kas kiek giliau seka tą istoriją, tai nieko tokio labai neprognozuojamo neįvyko. Bet, aišku, tos antraštės jos visus tos Trumpo nekentėjus jos pradžiugino, pagaliau pričiupo ir taip pagal antraštės visi skaitė, tai taip, Donaldas Trumpas buvo prisiekusiųjų pripažintas kaltu. Čia prieš porą dienų kaltų pagal visus kaltinimus, kurių ten netgi 34 lygtai buvo sukurti ir dar tai čia kaip to Amerikos tvarkoj prisiekusieji tik pripažįsta kaltu, kokią ten bausmę paskirs teisėjas, paaiškės Liepos 11, kuri yra diena prieš Respublikonų konvenciją, kurioje Trumpas ir čia aišku galėtų kažkas dar spekuliuoti, kad galbūt tai galėtų pakeisti Respublikonų nuomonę, bet vėlgi, bet kas bent kiek domisi realistiškai, tai tikrai šiuo metu nepakeis. Šiuo metu absoliučiai visa Respublikonų partija stovi už Donaldo Trumpo ir čia netgi prieš savaitę ar dvi paskutinis ten tas bastionas buvo, kad Nikki Haley dar buvo neišreiškus to palaikymo, bet jau prieš kokią savaitę ar dvi Nikki Haley pasakė, kad jinai balsuos už Trumpą. Tai šitoj vietoj nėra Respublikonų partijai dabar jokių kitų variantų ir tikrai nebus, ta prasme, čia fantastinis būtų scenarijus, jeigu kažkas dar siūlytų kažką keisti. Tai faktas, bet čia Mindaugai visiems klausimas kyla, kaip taip gali būti, tai čia reikėtų paaiškinti, kad čia valstijos lygmenyje ir kaip šita tvarka šiek tiek funkcionuoja. Aš žinau, kad mes esame apie tai kalbėję, bet, suprask, ne visi yra tokie kantrybės blogerių. Kantrybės. Iškart prie reikalo. Aš bandau interesą ginti viešai. Viešai interesą. Tai taip, galima paaiškinti, grįžtant į tą bylos priešistorę, apie ką ta byla buvo, kad, žinot, ne visi kaip mes domimės visom ten subtilybėm ir kaip blogeriukas visus Stormy Daniels filmus matęs, tai čia kiti gal kai kuriuos ir praleidę epizodus, tai šiaip tada apie ką buvo byla. Tai byla buvo apie tai, kad Donaldas Trumpas labai seniai, ar tai 2006 metais, yra turėjęs trumpalaikį romaną su tokia filmų suaugusiam žvaigždė. Jis pats tai lygtai net ir neigia, kad ir pats romanas buvo, bet šitą visi supranta, kad buvo. Bet kaip visi suprantame, šitas dalykas nėra nusikalstamas. Tai galbūt amoralus, bet tai nėra nusikaltimas, ne? Ir dar ir kitas dalykas irgi labai svarbus yra tas, kad amerikiečių rinkėjams tokios jau istorijos kaip po nesantuokinės visokie romanai, tai jau dar nuo Clintono laikų kažkaip yra toks jau sutarimas, kad tai nelabai ir svarbu, ne? Nors vėlgi dar priminus Billo Clintono istoriją, tai jo impeachmentas vėlgi nebuvo apie tai, kad jis ten turėjo nesantuokinį romaną. Jo tas impeachmentas buvo tai, kad jis melavo po priesaiką, ką jis tikrai darė ir tas buvo įrodyta, bet tai rinkėjams buvo neįdomu ir dėl to tas impeachmentas nepavyko ir vienu žodžiu nuo to laiko, kaip čia pasakius, ta pati nesantuokinių romanų istorijų politinė svoris, jis nukrito, jis devalvavosi, kaip čia pasakius, jeigu Clintonas Baltuosiuose rūmuose galėjo tai daryti, tai
visi supranta, kad visi politikai irgi nešventi, bet ne tai, kad kaip mes, padorų žmonės, tai kai kurie turi ir tokių, žinai, geidulių žemiškų ir kai kurių ir nešvankesnių ir turėjo jis tokią istoriją, tai ten paliksim spręsti jo ten moralės klausimus, bet tada kas įvyko, kad prieš 2016 metų rinkimus ir ta istorija akivaizdžiai ten buvo, kaip čia pasakysiu, abipusių sutikimų, ten ir visos pusės liko daugmaž patenkintos ir nieks ten nieko triukšmo nekėlė, bet prieš 2016 metų rinkimus Donaldas Trumpas, kaip sakant, ar asmeniškai, ar kaip, pasirūpino, kad būtų pasirašyta neatskleidimo sutartis, non-disclosure agreement su ta aktorė ir tą reikalą sutvarkė jo tuometinis toksai advokatas, bet ne, kaip žinia, pas jo ta organizacija turi didelį advokatų tą visą aparatą, bet jis ten turėjo tokį kaip tokiems subtilesniems reikalams, tokį angliškai vadinamą fixerį, tai advokatą, kuris ten kažkokius tokius pilkesnius reikalus. Tai sumokėjo jai tą 130 000 ir viskas kaip ir praėjo. Ir aišku, po to, čia aišku, gal duosim ilgą priešistorę, po to aišku, jis buvo netikėtai išrinktas, prasidėjo visokie tyrimai prieš Donaldą Trumpą, aišku, ir suprantat, tie kaltinimai Donaldui Trumpui buvo baisesni ir ten visi ieškojo gerokai rimtesnių nusikaltimų, pradedant tikriausių valstybės išdavimu, be prasme, taigi visi prisimena tą 3 metus trukusi specialaus prokuroro Muellerio tyrimą. Tai tas Cohenas buvo tarptų žmonių užkliuvusių per tą platų, ten beveik 3 metus besitęsusi Muellerio tyrimą, kur buvo viskas tyrima ir ten aš ir tie žmonės, kurie įdėmiau sekė ten tos reikalus nuo 16 iki 18, 19 metų, prisimena, kad kai jau ten tas Muelleris, kai tas tyrimas prisikasė iki to Michaelo Coheno, tai ten ta visa leftistinė žiniasklaida, Trumpo nekenčianti, jinai irgi transliavo, kaip sakant, irgi buvo entuziazme didžiuliam ir ten buvo, jau prie šito prisikasė, tai dabar jau, žinot, dabar jau jis pažers tokių žinių, žinot, nes iš tikrųjų ten buvo, kaip jie prisikasė lygiai to Coheno, ten irgi buvo daugybė, žinot, pilkų dalykų iš to tyrimo pusės, nes šiaip to kliento ir advokato tas ryšys yra kaip ir privilegijuotas, visa kita, o ten jis buvo ir pasiklausomas ir visa kita, ir ten buvo visokių niuansų, ir galiausiai gavosi taip, kad tas Michaelas Cohenas, skirtingai negu mane visi, aš sakau, kas dar prisimena, gali susirasti visokių epizodų iš tuometinių MSNBC laidų su Rachel Maddow, ir kaip jinai ten jau pričiupo, tai jis kaip užgėdos, tai čia Trumpą pasodins už viską, už Rusiją, už nusikaltimus, už žmogų. Ir galiausiai viso to nebuvo, bet patį Coheną pasodino, nes jis, toksai, kaip čia pasakant, dodgy angliškai, tai, toksai, kaip sakant, su dėmiem jo visą tą karjerą ir visi tie veiklos metodai. Tai jį pasodino ten keliems metams, bet jis neturėjo, jis aišku tada pradėjo versti viską ant Trumpo, bet jis neturėjo nieko tokio baisaus, ką ten ant Trumpo paduoti ir viskas subliuško, kaip ir visa kita, visi kiti tos iniciatyvos tyrimai, viskas subliuško prieš Trumpą, Jis savo atsėdėjo kelis metus, išėjo, knygas ten parašė, jis aišku, kaip ir visi dabar iš to užsidirba ir norėtų ir daugiau užsidirbti, ir viskas būtų kaip ir pamiršta. Bet tada išlindo ir tas epizodas apie tai ir kažkam, ne kažkam, o buvo irgi iš visų tų, kai subliuško tie dideli dalykai, kai nieks nerado ten smoking gun apie Rusijos ten kažkokius pinigus, dar kažką, visi pradėjo ieškoti smulkesnių ir tada kilo idėja, tai gal galima būtų, žinot, pritempti kažkaip šitą reikalą apie tą neatskleidimo susitarimą su tą porno aktorė, su kuria buvo romanas, jis jau tuo metu seniai. Bet kas buvo, kad jis jau tuo metu, kai jau prieš 5, 6, 7 metus, jau tada buvo tokiems dalykams, jeigu ten kažką ir buvo suėjus senatis,
Bet tuo metu buvo, vėlgi, kaip visi žinome, apygardos prokurorai vietiniai JAF yra renkami, tai yra politiniai pareigūnai, viską. Buvo renkamas naujas New York Manhatano apygardos prokuroras, jo buvo išrinktas Elvinas Bragas ir jis visą savo politinę kampaniją pastatė pričiupsiu Trumpą. Kaip ir daugelis kitų Amerikoje, ir apie juos irgi kalbėjom kitose bylose, tai čia buvo toksai populiarus. Ta prasme, tai buvo ta politinė platforma, kad žinant, ant kokia yra neapykanta, toj progresyvioje Amerikoje Trumpui ir visai jo rinkėjų bazai, tai ta prasme, tai buvo populiari platforma ir jis tam surinko pinigų. Galiausiai, kai jis jau tapo to prokuroru, iš tikrųjų tas pats Elvinas Bragas irgi, jis pamatęs, ant kokia ten silpna yra ta medžiaga, jis neskubėjo to, bet vėlgi prasidėjo jam spaudimas, net jo keli padėjėjai viešai atsistatydino, kad sako, kažką reikia daryti, nes o tas Bragas, jis vėlgi, nieko nesurado geresnio, tai vėl žvilgtelėjo į tą reikalą ir pagalvojo, kažkaip reikia sukonstruoti bylą iš to, ne? Ir supranti, kadangi būtent į to New Yorko valstybėje kažkoks už ką buvo teisiama, dokumentų klastojimas, tai yra misdemeanor, tai yra nusižengimas, bet tai nėra kriminalinis nusikaltimas. Ir jam galioja senatis. Tai tuo metu buvo senatis, reiškia, šito neužtenka. Reikia kažkokiu surasti, metodų tą dalyką pakilėti iki nusikaltimo, Tai jis ten susirado kažkokį įstatymą, tokį New Yorko valstijos, kad tas dokumentų klastojimas, nes esmė tame, kad ką jie atrado, kad tas mokėjimas iš Trumpo tai porno aktoriai buvo apiformintas kaip teisinės paslaugos. Jis tiesiog sumokėjo tam Kogenui, o ten tas Kogenas jau savo ruožtų sumokėjo tai ir ten buvo apiforminta kaip teisinės paslaugos. Tai jis sugalvojo taip, kad čia nebuvo teisinės paslaugos, čia buvo su rinkimų kampanija susijusios išlaidos, kurios taip turėjo būti ir apiformintos ir jis surado tokį įstatymą, kad jeigu tas dokumentų klastojimas yra su intencija daryti kitą nusikaltimą, tai čia jis pakilėjamas iš to misdemeanor, iš nusižengimo į kriminalinių nusikaltimų rangą ir tada jau galima teisti. Ir aišku, su ta teorija yra daugybė problemų, pradedant nuo to, kad tie rinkimai tai buvo federaliniai, tai ne jo jurisdikcija. Ta prasme, ne New Yorko prokurorų reikalas, kokiuose ten federaliniuose rinkimuose dalyvavo Trumpas. Ir ta intencija įrodyti irgi, buvo galima žiūrėti ir yra galima žiūrėti gausybė priežasčių, kad ta intencija galėjo būti ir nerinkiminė, kad jis tiesiog norėjo šeimą, save, reputaciją. Tai čia yra irgi labai daug interpretacijų ir visko. Bet galiausiai, kadangi geresnių, kaip čia pasakus, nieko geresnio nerado, jis tą dalyką apiformino ir ta byla materializavosi ir kaip dabar visi žinome jau fast forward keli metai, galiausiai pasiekė teismą, buvo paskirti prisiekusieji ir jau šią savaitę Trumpas buvo pripažintas kaltu. Dar reiktų paminėti irgi tos dalykus, kad kas mažiau irgi susipažinę, kad JAV prisiekusieji, aišku, jie renkami iš vietinės bendruomenės, iš to manhetaniškių šiuo atveju, nebuvo renkami. Ir tai yra ta populiacija, kuri labiausiai Trumpo nekenčia. Net palyginus su kitais ten New Yorko rajonais, pasižiūrėjus ten paskutinių rinkimų rezultatus, tai ten Manhatane Bidenas prieš Trumpą ten ar tai vos netoli 90% surinko. Esmė tame, kad jau kur, bet ten savo palankių kažkokių žiūri narių mažiausiai Trumpas galėjo tikėtis Manhatane ir atvirkščiai ten išrinkus atsitiktinį būrį žmonių Manhatane, labai tikėtina, kad jie pripažintų Trumpą kaltu ir dėl Kennedžio nužudimo, ir dėl to, kad išsilaipinimo Mėnulyje sufeikino, ir už bet ką jį nuteistų. Jis ten tiesiog yra kaltas, ne tiem žmonėm. Jie, ta prasme, nuoširdžiai nekenčia Trumpo. Ir kas dar suvelia šitą reikalą, kad pats teisėjas tos bylos, irgi
jį pričiupo, kad jis yra aukojęs ir Bidenui, ir kažkokiai grupiai net ne Trumpams, Stop Republicans. Jis, aišku, kažkokias ten mažas sumas yra aukojęs, bet čia nesvarbu. Tas dalykas irgi savaime yra nelegalus, ne? O dar blogiau, ne, kad jo dukra irgi yra ten politinė konsultantė, kuri dirbo Bidenu ir Kamalos Harris kampanijose, nu, irgi susijusi, ne? Tai vėlgi normaliam pasauliu, normaliom sąlygom toks teisėjas jis turėtų nusišalinti tokios bylos ir galiausiai visas jo elgesys tos bylos metu, kur jis neleido Trumpui ten savo liudininkų, ten net tokių solidžių liudininkų iš ten federalinės rinkimų komisijos kvies viskas, na, indikuoja į tai, kad visos indikacijos yra tai, kad jis nebuvo nešališkas, kaip ir tas žiūri nebuvo nešališkas ir viskas, žinot, angliškai yra netgi tas terminas toksai jis spalvingas vartojimas, kad tai buvo kangaroo court, kengūrų teismas. Ir tas posakis šiaip ta jo etimologija yra net sudėtinga, ta prasme, niekas nežino, iš kur jis tiksliai atsirado. Ne? Ten viena iš versijų yra, kad jis anglakalbiuose šalyse jis atsirado iš to, kad dar savo laikais, kai Britanija siūsdavo kalinius į Australiją, kad ten irgi buvo tokie teismai, kur kažkokius žmonės teisdavo su aiškiai intencija nuteisti ir siūsti į Australiją. Ne? Nu, tai čia viena, ir kitos ten tos etimologijos versijos irgi kalba apie tai, kad paskui kai buvo Kalifornijoje aukso karštinė, kad buvo privažiavę daug australų ir jie ten linkė į nusikaltimus ir ten, kai kokį australą pagaudavo, teisdavo, tai iškart vadinavo kangaroo court, nes buvo aišku, kad nuteista. Vienu žodžiu, tas terminas dabar paplitęs, tiek tai žino, iš kur jis atsirado, bet tas kengūrų teismas reiškia, kad jis buvo nuo pat pradžių iki aišku, kad nuteis. Gerbiamas analitikai, tai jūs dabar bandot pasakyti, kad visa, žodžiu, New Yorko rinkiminė sistema yra fucked up, žodžiu, ir realiai, žodžiu, viskas buvo... Žiūrėkit, aš šituo atveju, tai aišku, čia visą tai kartoja ta dešinioji pusė, bet tai ne tik, aš galit susirasti, ne, CNN, Senior Legal Analyst yra toksai Eli Honig. Galima, atsiprašau labai. Tas Eli Honig irgi parašė vakar vedamąjį New York Magazine ir ten lygiai taip pat pareiškė šitas, kad tai toks teisinis Frankensteinas, kuris, taip, formaliai tas Frankensteinas sukonstruotas taip, kad Trumpas gali būti nuteistas ir jis... Ar girdite mane, gerbiamas? Viskas gerai, aš tam girdžiu, pas mane tiesiog alarmas, tai aš pasižiūrėjau, ant kiek jisai garsiai yra, bet aš mikrofoną išjungęs, tai viskas cool. Gerai. Na, vienu žodžiu, net, kaip sakant, sakau, tikrai net nustebino, kad net iš tos jau, kaip sakant, progresyvesnės pusės yra pripažįstama, kad, tai nebuvo stipri byla, kad tai buvo beprecedentinė, kad niekas vėlgi, kaip ir daugelį kartų minėjom apie šitą jau rinkiminį ciklą, daugelis dalykų yra visiškai beprecedentiniai. Tai čia irgi už tokio nusikaltimo formuluotės niekur nebuvo, kaip ir tas jau ten teisėjo, pavyzdžiui, tos instrukcijos žiūri nariams prieš tiems jau priimant savo sprendimą ar kaltas, ne, jis išdalino instrukcijas ir kur paaiškino irgi vėlgi beprecedentiniai liberali interpretacija, kad jie turėjo nuspręsti, kad nesvarbu net nutarti, dėl ko tiksliai kaltas. Ar ten buvo kaltas dėl to, kad mokesčių klastojimo, nes jie ten vėlgi išvedė, kad galiausiai tas suokalbis galėjo būti toks, kad Trumpas pervedė už teisinės paslaugas, o tas Kohenas jis netaip apsiformino tas teisinės paslaugas ir ten mokesčių. Čia vėlgi yra gan absurdiškas, nes čia vėlgi ne Trumpo kaltė, kaip ten tas Kohenas ten vėlgi susitvarkė su savo tais mokestiniais reikalais, su tais pinigais. Ar tai buvo vėlgi tas dėl rinkiminių, tai nesvarbu. Buvo instrukcijose paaiškinta, kad jeigu manote, kad čia buvo
kaltas dėl kažko, tai jūs tai balsuokit. Ir tai, aišku, atveria Trumpo tai teisiniai komandai visus kelius į apeliaciją, ne? Nes tas pats New Yorko valstija ten turi net irgi kelias apeliacijų instancijas, jis bus be abejo skundžiamas tas sprendimas ir jis labai tikėtina, kad jis bus ir pakeistas, ne? Bet tai užtruks mėnesį ir tai jau bus garantuotai po rinkimo, ne? Tai ką čia laimė, ne, ta, kaip sakant, liberalioji demokratiškoji pusė, jie laimi tą, kad galės dabar iki rinkimų, kaip sakant, formaliai teisingai vadinti Donaldą Trumpą nuteistų nusikaltelių, convicted felon. Tai ir, čia visa tavo esmė tokia ir buvo, nes, tarkim, pats nuosprendis, ne, jis, ten teoriškai kaip irgi rašo, kad iki 4 metų galima atskirti, bet vėlgi tokiais atvejais, kaip niekad taip nebūna, ne. Iš kitos pusės vėlgi, kai kalbame apie beprecedentinius dalykus, tai irgi tu negali sakyti, bet sunku įsivaizduoti, kad netgi tą Liepos 11 teisėjas sakytų, kad dar jis realią laisvės atėmimo bausmę už tai numatęs, bet vėlgi šiais laikais niekada nesakyk niekada. Tai šitiek. Tai Mindaugai, čia esminis dabar klausimas, žodžiu, visi šitie dalykai, bet realiai kampanija kaip vyko, taip vyksta ir niekas nepakinta. Vienintelis dalykas, kad atsiranda, kad Trumpas turi naują convicted felon, žodžiu, pavadinimą. Taip, convicted felon pavadinimą ir tikriausiai taip. Ir iš tikrųjų čia dabar ta kalkuliacija galėjo būti tokia, kad kažkuri dalis ten tų respublikonų rinkėjų, ne, vis dėlto suabejos ir kad vis dėlto čia jau dabar yra teismo pripažintas ir tie galbūt kažkokie jau labai atsargus, gal kažkas ir yra, ne, nes ten visur buvo galima sakyti, kad interpretacija čia convicted felon, teistas nusikaltėlis. Ar tai tikrai padės, labai abejoju, ypač po to, ne, kai netgi jau paskutinis tas antitrampinis partijų bastionas, tai yra Nikki Haley, nes iš tikrųjų čia vėlgi, kaip žinia, nors jau Trumpas seniai užsitikrino tą nominaciją, ten tos baltus, ne, ten tie išankstiniai rinkimai vis dar vyksta kai kuriuose valstijose, ne, ir ten buvo tokia istorija iki pastarųjų mėnesių, kad kai kuriuose valstijose vis tiek, nors jau pasitraukus Nikki Haley, kai kurie rinkėjai ateidavo ir rašydavo Nikki Haley biuletenius, tai ten buvo dar tokia frakcijėlė tų never Trumperių, ne, ir tą, aišku, žiniasklaida bandė išpūsti, kad čia dar yra rezistansas, ne, kažkoks iki pastarosios ten savaitės, kada jinai jau pasidavė tą Nikki Haley, bet čia toksai jau labai, žinot, kaip long shot, ne, čia jau ilgas šūvis, kad ten kažkurie iš tų rinkėjų išsigas, veikiau atvirkščiai, tai vėlgi mobilizuoja partiją ir iš karto po šito nuosprendžio visos partijos vadovybės pasirodė pareiškimai nuo Mike'o Johnsono, ir visų, ne, rodo nedviprasmišką paramą ir akivaizdžiai visi konsoliduosis ir partijos nariai ir aišku, vėlgi pasirodė taip pat nuspėjamai visi tos smulkios donacijos tai kampanijai padidėjo ir viskas. Tai akivaizdžiai toliau polarizuoja, toliau konsoliduoja Respublikonų partiją aplink Trumpą ir aš tikrai neįsivaizduoju ir vėlgi, kaip atminėjau, net to CNN teisinio analitiko tą pasisakymą, tą vedamą, ne, net sąžiningesni tos kitos pusės analitikai pripažįsta, kad čia ne tik tai, žinotum, ne tik tai atveria precedentą, ne, bet, įsivaizduokit dabar net bet koks kitas teisinis persekiojimas, koks beišlystų, jis bus vėlgi, tai prideda skepsio, jau niekam nebeįdomu, ne, visi mato, kad tai pusiai Trumpas yra kaltas, kažkuo ten kaltas, nesvarbu ko, nesvarbu, kad ten tos nusikaltimo sudėties nėra, nesvarbu, kad ten, aiškiai buvo bandoma žvejoti, ir aiškiai buvo bandoma viešaisiais ryšiais, nes vėlgi prisimenant tą teismą, tai vėlgi, nors ten visai ne apie tai buvo, bet kai ten dar atėjo liudyti
Stormy Daniels, ne, nu ta, kaip ir auka jinai turėtų būti, nors, nu, kokia jinai ten auka, žinai, jinai iš tikrųjų, vėlgi, taip, jeigu realiai pažiūrėjus, tai jinai paėmė pinigus ir nesilaikė tos NDA sutarties, tai, tai tokia ten ir auka. Tai jinai paskui ten jau liktai tavo liūdnimuose pradėjo insinuoti, kad tie santykiai galbūt ir buvo ne visai, žinot, ne visai abipusio norų. Nu, bet tai čia iš karto, come on, ta prasme, iš karto matosi, kad jinai. Tai va, tai žodžiu, apie jos buvimą auka ir santykių neabipusiškumą ten kažkur užstrigom. Jo, na, tai, jo, jinai kažkokiu dar žvejojo, ar tai vėlgi, ar tai savo kažkokios tai naudos, ar bent jau visuomenės nuomonės palankesnės, ar vėlgi nežinia ko, bet kaip jau minėjau, tai Trumpas pasirodė visiškai auka, nes apgavo tą, kaip sakant, paėmė pinigus ir nesilaikė tos neatskleidimo sutarties ir jie apgavinėjo ir vogė iš jo pinigus advokatas, kuris apie tai vėlgi viešai prisipažino, nors vėlgi tai nesusijęs su medžiai, bet tiesiog parodė, kad Trumpas šitoj visoje istorijoje jis buvo nukentėjusis, joks ten nusikaltėlis ir vienintelis neigiamas dalykas, kad, nu, iš tikrųjų čia tie rinkėjai, kurie vertintų labiau jo moralinės savybės, galėtų daryti išvadą, kad jis turi moralinių nuosmukių ir apskritai apsistatydavo save kaip Kohenas tokiais ne visai sąžiningai žmonėm. Tai, bet čia rinkėjams spręs. Nusikaltimo čia niekaip nėra. Nebuvo ir iš tikrųjų čia vėlgi kelia netgi visą klausimą apie tą JAV teisinę sistemos sandarą, kai yra politiniai išrinkti prokurorai, ne, ir kai yra, nu, ta prasmė yra, jinai kaip ir aiškiai, ne, kad kai tas apygardos prokuroras jis yra žmonių renkamas, tai, nu, jis turėtų labiau rūpintis ir prioritetizuoti tas bylas, kurios žmonėms svarbios ir tai kaip ir turėtų tarnauti visuomenės interesui, bet atsiranda ta kita medalio pusė, kai visuomenė yra antiek susiskaldžiusi ir antiek polarizuota, kad taip, tada jeigu, kaip sakant, žmonės pasiryžę peržengti tą Rubikoną ir panaudoti tą galę persekioti politinius oponentus ir paskui ir vėlgi, tai saugiklis būtų žiūri sistema, kad tada reikia vienbalsiai įtikinti kažkokią žiūrį, ne? Bet vėlgi parodo, kai visuomenė tiek polarizuota, tam tikrose vietose kaip Manhattanas, ne, galima surinkti net ir žiūri tokį, kuris vienbalsiai priims sprendimą tokio absurdiškai buvo, kuris vėlgi, kaip minėjau, tikriausiai Trumpas, kad turėdamas tuos teisinius resursus, jis eis į pirmos instancijos apeliaciją, ten paskui jau aukščiausia valstijos New Yorko apeliacija, jis tikriausiai laimės apeliaciją, nes ten teisiškai ten rėtis, ten skylė ant skylėtoj byloj, bet taip, šiuo metu iki rinkimų jis kandidatuos dabar kaip nuteistas nusikaltėlis ir kaip rodo, jam galbūt vėlgi, kaip visada, jau kaip sakant, tapo tradicija, jam tai bus tik į naudą, nes vėl jau vakar atėjo rekordiniai tų mažų donacijų skaičiai. Visi ten tie pastarosiom savaitėm vėlgi buvo daug tų gerų žinių iš didžiųjų donorų, kas Trumpui vėlgi padeda, ne, kad Blackstone, tokios žymios firmos, tas Stevenas Schwarzmanas pradėjo jau, nu, pareiškė, kad rems Trumpą. Blackstone ar BlackRock, kuris ten? Blackstone. Čia skirtingi, kada nors gal papasakos, bet jie kažkada buvo bendrai darė verslą, bet išsiskyrė. Ne BlackRock. Bet ta BlackRock ir tas jos vadovas, ne, Larry Finkas, jis aišku daugiau už Bideną, bet jis, kaip čia pasakius, yra, jeigu išrinks Trumpą, jis irgi labai greitai bus pro-trumpiškas. Jisai irgi hedžina, ja? Jo, tai reikia nebejot. Paskui vėlgi Trumpui labai gera naujiena, kad jo praėjusių kelių rinkiminių ciklų didžiausio donoro Sheldono Adelsono našlė, jinai irgi sėdėjo, dvejojo ir galiausiai irgi čia pastarosiam savaitėm pareiškė, kad duos pinigų. Ir ten kalbama apie biškį pinigų, bet ten kalbama apie kokį 10 ar net $100 milijonų, nes ten, žinot, jinai ten kazino imperija, visa kita, tai ten tų pinigų yra, ne?
Tai vat ta yra paskui Bilas Akmanas, vėlgi toksai, apie jį kalbėjom, jis būtent irgi charakteringas tipas, nes jis žinot, liberalus Niujorko žydas ir tai yra ta visuomenės grupė, kuri visada su demokratais asocijavosi iki pastarųjų metų, kuomet ta demokratų partija gan smarkiai jau dreifuoja link tos paramos palestiniečiams, tai vis daugiau atsiranda tų, tikrai neapkaltinsi jų ten kažkokiu tai labai palankumu respublikonams, bet matydami, kaip ten radikalėja ta pro hamasišką poziciją ir frakciją demokratų gretose, dalis jų migruoja. Ir tai va tas Bilas Akmanas irgi akivaizdžiai dreifuoja link Trumpo ir daugelis kitų, ne? Ten Trumpas konsoliduoja ir tos didžiuosius donorus iš savo pusės, ne? Ir ypač, kai dabar neliko Nikki Haley ir galiausiai Nikki Haley vėlgi galiausiai net ir kapituliavo, galbūt be didelio entuziazmo, bet, jeigu jinai mato save respublikonų partijų, o jinai ją mato, ne, jai, nėra kitų alternatyvų ir jai ir visiems kitiems. Tarp kitko, Nikki Haley dar buvo irgi šiokį tokį netgi skandalėlį, bet tas irgi indikacija yra, jinai viešėjo čia praeitą savaitę Izraelyje ir kažkur apsilankiusi kariniai bazėje ant tų artilerijos, tų sviedinių, ten irgi rašė kaip tokį užrašą finish the job ar kažkas toks. Kas aišku, toj leftistinėj žiniasklaidoj sukėlė, žinot, pykčio ir... Ovacija, euforija ir visas kitas. Jo, daug pykčio ir visko, bet akivaizdu, kad jinai stengsis likti toj respublikonų partijai ir kaip visi žinome ir mes daug kartų laidoje kalbėjome, jinai bandys atsverti tas izoliacionistinės nuotaikas ir akivaizdu, kad žinot, kad galbūt tos izoliacionistinės nuotaikos, ypač to Ukrainos klausimų, jos jau, galim pripažinti, jos jau pradeda dominuoti, ne, bet dar to Izraelio klausimų, ne, Izraelis dar turi draugų, ne, ir ten dar bus pakovota, ne. Tai akivaizdu, nes žinot, tą temą, ją reikia, ne, kadangi blogeriukas sėdit Ukrainoje, akivaizdu, kad didelio noro šiaip šiuo metu kažkaip rodyti jėgą ir iniciatyvą iš respublikonų pusės to Ukrainos klausimo, ne, akivaizdu, kad nėra. Čia jau... O tas Trumpo pasisakymas ten paskutinis kažkoks buvo toks įdomesnis, kuris... Tai taip, bet jis buvo vėlgi, jis buvo privačiai, ne, tai taip, be abejo, Trumpas, skirtingai negu ten daug kas kalba, jis nėra toks izoliacionistas, kaip jį ten bandytų parodyti, ne, jis aišku pataikauja ir tai izoliacionistai frakcijai, bet čia yra... Jis dar yra visai normaliai, ne? Nes reikia paminėti ir tai, kad vėlgi šita administracija, ne? Taigi dabar galiausiai pats Zelenskis jau vėlgi viešai išstojo, ne? Visur perėjo, čia irgi praeitą savaitę jo pareiškimas ir atviras priekaištas Bidenui, kad jis vietoj to, kad atvažiuotų į tą konferenciją Šveicarijoje, kur yra, kalbama apie taikos variantus, bet, tai yra, tas formatas, kuris Ukrainai priimtinas, bent jau tų kažkokių derybų, ne? Tai dabar aišku, kad Bidenas tame nedalyvaus. Delegacija ją bus, bet Bidenas nedalyvaus, nes jam yra svarbus kampanijos renginys Kalifornijoje. Vienu žodžiu, jam tas pinigų rinkimas Kalifornijoje yra svarbesnis už tą. Tai akivaizdu, kad šitas klausimas Ukrainos jis yra žiauriai, kaip sakant, žiauriai nebepopuliarus ir Bideno stovykloje. Ir akivaizdu, kad, žinot, aš tikrai suprantu visus, kurie, ypač Ukrainos, bet akivaizdu, kad Amerikai tai tapo tikrai antraeilės reikšmės klausimų, kurį net ir Bideno administracija norėtų kažkaip, žinai, kad jis pernelyg nesukeltų daug problemų, ne, kad, kaip čia pasakius, kad bent nevyktų kažkoks sutriuškinimas iki rinkimų, ne. Čia akivaizdus toks Bideno tikslas, o, Trumpo irgi, jis, aišku, dabar
dideli optimistai gali tikėtis, kad jis pasinaudodamas to vėlgi užims vanagiškesnę retoriką ir čia tokių pasisakymų yra, bet aš irgi taip tikiuosi, bet akivaizdu, kad tai yra siaubingai nepopuliaru tarp jo rinkėjų bazės, todėl iki rinkimų akivaizdu, kad nieko tokio naujo nebus. Čia yra faktas ir čia yra, ir aš kaip minėjau, jeigu taip žiūrint ilgiau, ne, ilgalaikiai, tai čia turbūt ilgalaikis jau dalykas, nes ilgalaikis ir netgi kaip ir minėjau, abipartinis, net nesvarbu, kas laimės, ne? Nes aš neseniai peržiūrėjau, tas pats gerai žinomas Tuckeris Carlsonas darė, neseniai šią savaitę vėlgi įdėjo didelį, ilgą, ten virš 2 valandų podcastą su tokiu Jeffrey Sachs. Tas Jeffrey Sachsas, jis jau tikrai nėra iš dešinės, tai yra senas leftistas, ne? Bet šiaip jis su kredencialais, jis yra ekonomistas, jis ten Harvardo profesorius, Columbia liktai profesorius ten ilgametis ir buvęs diplomatas Jungtinėse tautose, ne, labai daug dirbęs, ne, ir su tais visakais tvarumas, ten skurdo mažinimas, viską, bet jis iš kitos, ir vienu žodžiu, tikrai tai, ką vadintume tolimąją kairę, ne, ar jau, tikrąją, ta prasme, čia, kaip čia pavadinsi, nepagadinsi. Bet iš kitos pusės, ir ten tas 2 valandų podcastas su Tucker Carlson, jis yra visa širdim ir visa, kaip sakant, visa savo esybė izoliacionistas, America is bad, America has always been, Amerika visada buvo blogai, mes visada ten darėm blogai, viskas buvo blogai, mes ir jis tą liniją, kad Amerika po Tarybų sąjungos griūties tebe palaikydama NATO, tai darė didžiulę klaidą, provokavo Rusiją ir viską. Tai ten, sakau, ten atrodė vienu metu, kad jie ten trenks laižeką su Tuckeriu Carlsonu, nes, sakau, ten ta tolimoji dešinė ir tolimoji kairė ten taip susikonvergavo to klausimu, kad, viskas. Ir ta prasme, sakau, Amerika visada buvo blogai, mes vis kur įsikišdavom, Vietnamas buvo blogai, Irakas buvo blogai, Afganistanas, ir aišku, vėlgi taip, iš tikrųjų, dabar žiūrint iš laiko perspektyvos, iš tikrųjų būta labai tokių blogų ten tų geopolitinių avantiūrų, ne? Tai pasižiūrėjus ir akivaizdu, kad dabar Amerika moka kainą ir kad akivaizdu, kad nauja karta užaugus labai skeptiškai vertina bet kokį intervencionizmą, ne? Ir dabar nieks nenori eksportuoti demokratijos ar kažkokiu kitokiu ir visi tik tai mes savo reikalus. Ir šitoj vietoj tikrai įvyko didžiulė konvergencija tarp tos tolimesnės kairės ir tolimesnės dešinės. Ir aš tikrai neįsivaizduoju dabar kažkokio vanagiško kandidato politiko iškylančio bet kurioje partijoje. Čia reikia, kaip sakant, susitaikyti ir čia reikia daryti rimtas išvadas, bet dabar net ir tie buvę, kaip čia pasakius, buvę pakankamai vanagiški politikai, tokie kaip Lindsey Grahamas ar Marco Rubio, ne, jie senate balsavo prieš tą pagalbos paketą Ukrainai. Ir ten, aišku, galima visokius niuansus dėlioti, bet, reikia suprasti, kad tai tiesiog yra politiškai labai nepopuliaru. Ir šito jau greitai nepakeisi ir nieko tu nepadarysi. Tai ne tai, kad nieko, ta prasme. Jo, supratom. Tai Mindaugai, o dabar jeigu žiūrint į rinkėjų tas nuomonės skaitą, kaip vyksta ten reikalai su apklausom, kaip atrodo Trumpo-Baideno santykis? Viskas kaip ir po senoviai, bendrai paėmus Trumpas vis dar atrodo geriau, jis vis dar laimi šitas visas tas kovinės valstijas, tas kaip battleground arba swing states vadinasi, tai tas 6, 7, 8 valstijas, ten Pensilvanija, Michiganas, Georgija, liktai Arizona, Nevada, visos tos valstijos, kurios artimos, ne? Tai jis ten išskyrus gal Viskonsiną, bet jis daugumą tų kol kas, kai kurias, ne, iš jų, pavyzdžiui, Džordžijoje jau tas jo pagal apklausas pranašu, nes visur kitur kaip ir aišku, ne, visur yra, žinot,
Trumpas niekaip nelaimės Kalifornijos ir Bidenas jau niekaip nelaimės Floridos ar net Teksaso, ne? Nors apie Teksasą kalbėjom, kad ten Teksase ilgainiui ten vyks kova, bet kol kas Teksasas dar laikos. Ir New Yorko nelaimės, nepaisant to, kad kai kurie New Yorko žydai jau turi kitų minčių, bet New Yorko nelaimės, ne? Tai pagal apklausas tiek, žinai, tas nacionalinės, kurios, aišku, nieko nereiškia, kas ten ta popular, kas ten bendrai nacionaliniu metu, bet net ir pagal tas Battleground States, Trumpas tose ypač svarbesniuose, Džordžijoje ir Mičigane, jis turi gan aišku pranašumą jau. Ką dar reiktų pasakyti, kad gali būti netgi taip, kad pavyks atvers vieną kitą ir iš tų valstijų, kurios atrodė jau aiškiai buvo demokrato, ne? Ir šitoje vietoje bus labai įdomu stebėti ne New Yorką, ne? Nes New York'e vis dar labai stiprus, net ir atmetus kai kurių žydų balsus vis tiek dar turėtų aiškiai laimėti Bidenas, ne? Bet yra šalia New Jersey's, ne? O New Jersey, kuris irgi, aišku, ten visada buvo 14% punktų pastaraisiais dešimtmečiais laimėjo demokratai. New Jersey ten po truputį, kaip sakant, jau baigė susilyginti tie balsai, nes vėlgi tam pačiam New Jersey irgi veikia daugelis tų pačių dalykų kaip ir New York'e, bet ten dar dasideda, kad, aišku, galbūt yra toksai dalykas. Taigi, New Jersey vienas, kaip visi žinom, kartu su prezidento rinkimais ten irgi vyksta daugelio senatorių, kongresmenų rinkimai ten irgi tie dubliuojasi, ne? Ir akivaizdu, kad prezidento rinkimuose populiarūs senatoriai, savo valstijose populiarūs senatoriai irgi padeda, ne? Bet vienas iš New Jersey senatorių, kas yra toksai? Dabar, kaip sakant, visi gali paguglinti. Vienas iš tų, kuris bus perrenkinėjimas, toksai buvęs gan įtakingas demokratų senatorius ir turintis daug gerų draugų ir Lietuvoje, ir jiems linkėjimai Bobas Menendezas ir linkėjimai visiems Bobo Menendezo draugams. Bet visi žinome Bobo Menendezo istoriją. Jis praeitų metų pabaigoje buvo, galima jau sakyti, eilinį kartą pagautas FBI ten su visokiais aukso luitais ir grinaisiais ir apkaltintas korupcija. Ir dabar vyksta kaip tik jo teismas, ne? Ir tas teismas, aš irgi nesiplėsiu labai, bet ten fantastiški dalykai, ten paviešinti visokie susirašinėjimai su tuometinė draugė, dabar vėliau tapusia žmona Nadina, ne? Kaip ten jinai lobino, ir tuo metu ten jų ta draugystė romantinė buvo tik prasidėjusi, ir ten tie susirašinėjimai fantastiški, kaip jinai ten savo boyfriendui rašinė, kaip ten reiktų kažką padaryti, kad padėtų Egiptui ten su tarptautiniu valiutos fondu, ir kaip ten, iš tikrųjų, kaip čia pasakius, akivaizdi prekyba įtaka, ne? Jis akivaizdžiai imdavo iš tų egiptiečių pinigus ir ten, vėlgi, sprendimo dar nėra ir jis, kaip sakant, vėlgi nenuteistas nevagis, ne, tai, kaip sakant, ir praeitą kartą, kai jam buvo panaši istorija, jis nuėjo į teismą, jį išteisino, tai yra prisiekusieji vieningo sprendimo nepriėmė, ir tai jis tikisi akivaizdžiai, kad ir dabar išsisuks, tai dėl to jis visiškai viską neigia, jis atsistatydino iš to Senato užsienio reikalų komiteto pirmininko posto, bet iš Senato nesitraukia, ir kadangi jam jau demokratai nenori su tokiu, kaip sakant, duot nominacijos, jis pasirengęs kaip nepriklausomas kandidatuotam savo New Jersey'e, ne? Tai vėlgi tas tam didžiajam paveikslui vėl labai nepadeda Bidenui, ne? Nes tie demokratų balsai ten bus suskaldyti, ne? Ir ką gali žinot, ar tik nebus taip, kad net ir New Jersey nuneš Trumpas, ne? Čia viena iš tokių įdomesnių bus istorijų stebėt, kaip ten New Jersey valstijoje seksis. Ir visur kitur, žinot, ta kova, ta prasme, visur kitur pakankamai aišku, kol kas Trumpas pirmauja, ne? Jeigu ir labai mažai tikėtina, kad labai dramatiškai šitas teismo sprendimas tai pakeistų ir vėlgi veikiau priešingai. Ir tas Kennedys jaunesnysis, ne, jis kol kas dar nesugebėjo formaliai, ta jo organizacija nesugebėjo formaliai jo, kaip sakant, įvykdyti visų reikalavimų visose valstijose, tai jis ten dar tik keliose valstijose yra užregistruotas oficialiai, bet jis vis dar
kalba, kad viskas bus gerai, viskas einasi gerai, kad pinigus renka gerai. Kaip jau minėjom vieną kartą, ten ta jo viceprezidentė Nicole Shanahan, man atrodo, na, moteris buvus, kaip sakant, jos turtų šaltinis, kad jinai buvo ištekėjus už vieno iš to Google vadovo. Nu, vienu žodžiu, sėkmingai ištekėjo ir išsiskyrė ir turi daug milijardų dabar. Tai jinai ten irgi tų pinigų duoda, nu, ir kitų donorų jis atranda, ne? Nes vis dėlto yra daug to nusivylimų abiejom partijom ir jis kažkur atranda tų savo donorų ir atranda savo tą rinkėją. Ir taip nacionaliniu mastu jo ten pagal apklausas jis apie 10% renka ir vis dar taip, na, tiek iš Trumpo, tiek iš Bideno ir jis, bet tame ir esmė, kad jis kažko dramatiškai nekeičia. Taip, tai bus didžiausias, jeigu jis taip ir dais ir dalyvaus susirinkimuose ir surinks apie tos 10% balsų, tai bus, aišku, didžiausias to trečios partijos kandidato pasirodymas geriausias nuo to Roso Perot, kuris ten 92 ir 96 labai gerai pasirodė, ten po 14% balsų surinkdavo, bet tik tiek, jis esminė nieko nepakeičia, vat kažkiek balsų nusiurbė ir kaip čia parodė. Tuo metu tas Rosas Perot, aišku, jis padėjo abu kartus laimėti, padėjo Clintonui, nes Clintonas abu kartus jis nesurinko daugumos balsų, tiesiog tas Rosas Perot jis daugiau nusiurbdavo nuo respublikonų kandidatų. Tai šiuo metu, nežinau, ar tas Kenedžio kandidatavimas, ar jis kam padeda, nieks taip ir nesuprato. Aišku, aktyviau prieš jį kariauja Bideno stovykla, ne, demokratai, nes jis kaip ir atskalūnas, jų partijos atskalūnas. Bet iš kitos pusės, daug kas sako, žiūrėkit, už tokį, žinot, žmogų, kuris toks, pakankamai radikaliom pozicijom, kai kuriais klausimais ten, tarkim, tų pačių vakcinų, labai tikėtina, kad ten jis labiau ras tų kitaminčių, tų, kaip sakant, tose radikalesnės MAGA dalies stovykloje, ne? Nes jeigu taip pat paimsi ten tą visą, grįžtant į tą visą COVID ir vakcinų istoriją, tai Trumpas irgi visada buvo už tą skiepijimą, vakcinas ir visą kitą. Ir dar galbūt vėlgi, paminėjant tos tokius smulkesnius nuansus, dar mačiau iš tų kažkiek kampeininė ir tas Kornelis Vestas, ane? Jis irgi susirado kažkokią viceprezidentę su kažkokia musulmoniška pavardė Abdullah ir aš ten mačiau paskutinę žinią, kad ten buvo išstojusi CNN ir kalbėjo, kad tos Hamas atakos buvo savigynos aktas. Vienu žodžiu, esmė, aišku, į ką taiko Kornelis Vestas, ane? Bet, jis kokį procentą nuims, ane, nuo Bideno, čia jau akivaizdžiai, jis kokį procentą nuims. Dar kitas, dar reikia prisiminti, toks buvo įvykis, kuris gal reikšmingas, kad paaiškinti žmonėms, kad Amerikoje, formaliai tai sistema, jinai de facto yra dvipartinė, bet formaliai tai partijų yra daug. Ir didžiausia trečia partija yra tokia libertarų partija, kuri pastoviai irgi skelia savo kandidatus ir kartais jie pasirodo taip dar santykinai sėkmingai. Tarkim, sėkmingiausias jų istorijų, nesenos istorijos toks buvo pasirodymas. 2016 metais jų kandidatas Gary Johnsonas surinko 3,3% balsų, kas yra, pakankamai daug, solidžiai, ne? Paskui 20-ais vėlgi, kadangi taip smarkiai polarizavosi, vėl kita Joe Johansson ar kažkokia, ar Joe Jorgensen, jinai surinko ten vėl, grįžo, reversion to the mean įvyko, grįžo prie 1%. Tai kas įvyko? Prieš, vėlgi, čia buvo tokia, vyko tų libertarų partijos konvencija. Ir aš ten irgi pasidomėjau, kas ten šiuo metu vyksta toj partijai. Ir ten irgi, čia tiem, kam įdomus įvairūs niuansai. Ten vyksta libertarų partijai pastaraisiais metais irgi įvyko, faktiškai atsikartojo tas, kas įvyko respublikonų partijai. Libertarai išsiaugino savo magą, ne? Ten vyko tokia partija, aiškus skilimas tarp tų tokių senesnių ir tokių nuosaikesnių libertarų, ne? Ir tokia atsirado grupuotė, jinai išsivystė pastarosius ten 14 metų, vadinasi, Misės Caucus.
Tai Mises buvo toksai, Ludwig von Mises buvo toks austrų ekonomistas, ane, kuris vėliau persikėlė į Jungtinės valstijas, nu, ir jų buvo daug, jų buvo visi grupuoti ir ten 20 amžiaus pradžioj susiformavo ten ta vadinama Austrijos ekonomikos mokykla, ne, kuri buvo labai įtakinga ir jis ten buvo vienas įtakingiausių ten jos atstovų, nu ir jie bendrai paėmus tai visai ekonominiai teorijai, ten ypač tai dešiniai, senai dešiniai, jie padarė daug įtakos, ne. Tai ir iš tikrųjų, ta prasme, tai tapo ir mainstreamu, nes, pavyzdžiui, ten daug tas pats Liudvikas von Mises, jis turėjo daug mokinių, ne, tarp kurių buvo ten tas pats Hayekas, kuris vėliau Nobelio premiją gavo, ir jie ten išvystė, nu, ir jie vienu žodžiu vystė tą seną klasikinį liberalizmą, bet tą, nu, ekonominį, ten, be jokių ten vauksą, bet apie tai, kaip, nu, kad centrinis planavimas yra blogai, privatus verslas viską gerai daro, ir, nu, ir jie tai darė įtaką visai dešiniai, visam pasauliu ilgus metus, ne? Ir nu, tai kas šitą grupuotę dabar pozicionuoja? Šita grupuotė, suprantat, jinai ima tą labiau įkvėpimą ne iš to Liudviko von Mises idėjo, ne? Bet jis tarptų savo mokinių, jis turi daug, buvo vienas pats ekstremaliausias, kur toliausiai nuėjęs, buvo toksai Murėjus Rotbrandas, kuris, nu, irgi dabar jau miręs, bet tas Murėjus Rotbrandas, jis tą libertarizmą jau nuvedė iki tos jau, kaip sakant, logiškos pabaigos, kur valstybės iš vis nereikia. Viską literaliai daro geriau privatus verslas. Tai vat šita libertarų magė irgi pasigavo tą idėją ir dabar ten tikrai jie bando, kaip sakant, atšaukti viską, nu, pradedant turbūt nuo to Franklino Roosevelto ir to New Deal'o, ne? Bando atšaukti kokio 80-90 metų visos ekonominės politikos ir grįžti kažkur į 20 amžiaus pradžią, o gal net ir apskritai, žinot, kažkokius ten panaikinti valstybę. Nu, ta prasme, tai čia Amerika... anarcho, žodžiu, libertarinis judėjimas. Taip. Nu, žinot, gal aš kažkiek karikaturizuoju, bet taip. Tai vat, toj libertarų partijai tas yra didžiulis skilimas, nes, sakau, tas Murėjus Rotbrandas, ne, jis irgi savo karjeros pradžioje jis irgi flirtavo tiek su radikalia kaire, tiek su radikalia dešinė, jis galiausiai ir vėlgi vienas iš pagrindinių punktų, ne, tų libertarų, vat nuo to laiko vėlgi buvo aiškus izoliacionizmas ir neintervencionalizmas. Ir vienu žodžiu, jokių karų, jokios ten Pax Americana, jokių ten visko. Tai šitas dalykas jis yra nenaujas ir jis vėlgi, jis buvo būdingas senajai dešinėje, ne? Paskui vėl istoriškai žiūrint, ta senoji Amerikos dešinė, tai ten ta, kur ten nuo 20 amžiaus pradžios buvo iki to, kol jie kovojo prieš tą Frankliną Rooseveltą, prieš New Deal'ą. Ir jinai irgi buvo pakankamai izoliacionistinė, ne? Nes va, ten buvo tas toks vėlgi įtakingas senatorius Robertas Taftas, jie buvo prieš NATO sukūrimą, visą kitą. Paskui ta senoji dešinė jinai nuvyto, ne? Ir jos tas idėjas galbūt tik tai va tie radikalūs libertarai tęsė, nes paskui atsirado ten tas Williamas Bucklis, kuris tą senosios dešinės tas idėjas šiek tiek numarino ir ypač, kaip sakant, įvedė į dešinę tą tarptautinį dėmenį, kad tarptautinė prekyba, kad Amerikos galia, visa kita. Tai šitas dalykas prigijo, ne, ten tada atėjo ten Reiganas ir visa kita, ir jis paskui net išbujojo su tais neokonservatoriais. Ir dabar tas viskas keičiasi ir dabar akivaizdu, kaip visose partijose, ne, ir demokratuose, ir akivaizdžiai respublikonuose, bet net ir tokiuose, vat, kaip libertarai, vėl tas neintervencionizmas, izoliacionizmas, jis taip smarkiai sukilo ir taip smarkiai ta visuomenė radikalizuojasi, nu, kad akivaizdu, kad Amerika iš tikrųjų dabar pereina per didžiulius visuomenės pokyčius, ne? Ir mes dar pilnai nesuvokiam, kiek radikalūs tie pokyčiai yra. Ir akivaizdu, kad pavyzdžiui, na, šita administracija, nu, jinai tikrai yra atitrūkus, ne, kad nesuvokia, kas vyksta visuomeniai. Ta prasme, kai ten tas Bidenas, ne, ir jo administracija ten nurodinėja
tokius savo pasiekimus, kad vat, akcijos aukštumoje dar kažkas, na tai čia vėlgi, tai yra ne tai, apie ką reiktų kalbėti. Nes, nu, iš tikrųjų, akcijų rinkos, čia vienas iš tų dalykų, kurie gelbėja šitą administraciją. Bet čia ne jų nuopelnas, kad taip, įvyko ta dirbtinio intelekto revoliucija, ta big techas vėl bujoja ir visi bijo praleistą traukinį, ten Nvidia ten nespėjo štampuotų savo čipų, kiek, ta prasme, ten kiek Nvidios kapitalizacija prideda po trilijoną, ten turbūt kas metus ar daug, nu, ta prasme, ten būtent Nvidia vėl paskelbė nerealius earningus, visiems reikia tų dirbtinio intelekto hardvaro, visiems, čia vėlgi kitas dalykas, visiems aišku, kitas, ką reikia atkreipdėmėsi, kad visa šita dirbtinio intelekto revoliucija drastiškai keičia energijos poreikius. Ir dabar, nu, čia kita tema ir mes ją pratęsim įvairiais formatais, bet tas visas dalykas kaip tvarumas, jis keliaus į šiukšliadėžę. Čia aš šitą jums garantuoju. Ir visų pirma Amerikoje, kur yra efektyvesnė demokratija, ne? Tai, ta prasme, vienas iš tų dalykų, ką Trumpas tikrai padarys, žinot, iš tų jo pažadų, ką jis padarys, ką nepadarys, tai ten daug ką galima abejoti, ne? Ten, net, tarkim, dėl tos sienos, dėl deportacijų, ten bus sudėtinga, tu ten taip lengvai ten milijonų žmonių nedeportuos viską. Bet vienas iš tų dalykų, ką jis padarys ir, nu, ką realu yra padaryti, kad jis išmes į šiukšliadėžę visą tvarumą ir, ir tas būtų, nu, čia aišku, linkėjimai vietiniams lėšų įsisavintams, bet tas būtų didžiulis pozityvas Amerikai. Aišku, tai nebūtų pozityvas Europai, bet, na, čia, kaip sakant, ta diskusija kitą kartą bus. Tai aš nežinau, kokių dar klausimų turite, gerbiamas žurnalistė. Nu, gerbiamas analitikai, jūs šiek sakoma, ant galo jau davėt tą bitch slapą, jau čia dabar nieko nebepridėsi. Mes bet kokiu atveju apie energetiką tų diskusijų vyks ir aš netgi turiu paminėti, kad vienas, nu, tikrai visuomenė, Facebooko visuomenė žinomas, nu, nors jis save nevadina kairės atstovų, bet kokiu atveju tai yra gerokai, nu, kairiau nuo to, kas pas mus vieši, išreiškia susidomėjimą paskutinių mūsų epizodų su Šarūnu ir jis galbūt netgi būtų nieko padiskutuoti. Tai aš tai įsivaizduoju, jeigu mums pavyktų padaryti tokį platesnį formatą ir čia kalba eina apie vienos garsios europarlamentarės, žodžiu, tai sakykim taip, brain power atstovą. Tai va, tai čia būtų labai įdomus, labai įdomus pasišnekėsys. Aš čia, kadangi, žinot, aš esu dar politiškai susijęs asmuo dabar ir mūsų partija viena iš tokių, dabar jau politinė reklama, N18, viskas, žodžiu. Mūsų partija išreiškia, aiškiai pareiškia nuomonę daugelio pykčių, ką mes manome apie tą tvarumą. Tai čia reiktų pasakyti, esmė tame, kad tvarumas Europai reiškia atsilikimą. Čia vienareikšmiškai. Tai yra visiškai atsilikimą ir, nu, vienu žodžiu, nesiplėsime, bet čia reiks, kitą kartą išsiplėsime apie tai labai plačiai. Bet, sakau, Amerikos kontekste reikia pasakyti, kad didžiausias tas pokytis būtų šitoj energetikoje, ne, Amerikoje, kad pasikeitus, nes visa kita, ir aš jau praeitoj laidoj minėjau, daug dalykų, ne, kaip tas pats net bendrai paėmus, protekcionizmas, dar kažką, tai daugelį dalykų, apie ką kalba Trumpas, Bidenas daro tą patį, ne, bet ten dar vis dėlto, žinot, dar ten kažkiek, yra ten tų Green New Deal ir kitokių ten kledesių. Trumpas tikrai, kaip sakoma, atsuks visus karnelius. Dar, pabaigai, taigi, nu, mes vėlgi praleidom, dar nėra atsakytas iš tos prezidentinės rinkimų kampanijos tų klausimų, kas taps viceprezidentiniu kandidatu, nes, kaip minėjom, favoritų jau ilgų laikų buvo laikomas Timas Skotas, bet jis vienas iš tokių jo punktų, dėl ko jis galėjo būti pasirinktas, ne, kad Nikki Haley ten jinai ketino stipriai pasirodyti Pietų Karolinoj, tai buvo Trumpo kampanijai atrodė tuo metu, prieš tos išankstinius rinkimus Pietų Karolinoj, atrodė, būtų gerai, ne, bet to iš tikrųjų neprireikė, galiausiai jis ten užtikrintai laimėjo ir Pietų Karolinoj. Tai dabar jis kol kas neskuba, ne, aišku, kol kas tebe išlieka turbūt toksai kaip
labiausiai kompromisinis, aiškiausias kandidatas išlieka Timas Skotas. Bet vėlgi toli gražu neužtikrintas. Ten yra konkuruojančių daug. Nes Timas Skotas irgi turi tokių pažeidžiamų vietų, ne? Nes viena didžiausių respublikonų pažeidžiamų vietų buvo pastaraisiais metais, ypač per 22 termus, ten tie abortų tie klausimai, ne? Kur tie demokratai gan smarkiai jos užatakavo ir kelias vietos laimėjo, kad jie ten motivavo tą savo moteris, kad čia jų atims iš jūsų teisės į abortą, visą kitą. Nu ir reikia pasakyti, kad iš tam tikrų krikščioniškosios dešinės pusės kai kurių politikų buvo tokių iniciatyvų. Tai toksai Timas Skotas, jis galbūt labiau asocijuojamas su ta pro-life, ne? Nes jis krikščionis evangelikas. Tai netgi Trumpas irgi čia prieš kokį mėnesį ar kažkas panašiai, netgi turėjo, kad nuraminta, ne, tos, kaip sakant, centristinių pažiūrų rinkėjus, jis turėjo akivaizdžiai išstoti ir paaiškinti, kad nebus federalinio abortų draudimo, ne. Tai jis, turėjo netgi nuraminta, ne, kad valstijos pačios spręs ir čia nebus tokio, apie ką kai kurie ten tebesvajoja, ne. Tai Timas Skoto čia būtų toksai minusas. Ir kitas minusas, kad ta Pietų Karolina ir taip respublikonai laimės, tai ir vėlgi jis Trumpui nėra naudingas to, kad jis negali jam atnešti savo valstijos. Ne? Tai ten visokių irgi dabar konkuruoja, ne, ten tarp tų alternatyvų. Ne? Įvyko toks pokytis, kad viena iš tokių rimtesnių kandidačių buvo tokia kažkurios iš Dakotų gubernatorė Kristi Noem, bet jinai iškrito iš to lenktynių gan kurioziškų būdų, nes tikrai tokių, čia jau kalbame apie tokias linksmybės. Jinai išleido kažkokią autobiografinę knygą, kurioje parašė, kaip jinai ten nušovė savo seną šunį, ne, ir tas kažkaip nesurezonavo. Jinai ten norėjo padaryti pointą, kad jinai tipo stipri moteris ir gali imtis tokių, kaip sakant, dalykų, bet tas nesurezonavo niekam nepatinka, žinai, šunų šaudimas, tai sakau, čia toks buvo pats kvailiausias iškritimas ta prasme, ne tai, kad jinai baigė savo politinę karjerą, jinai gal to Dakotai savo liks, bet esmė tame, kad jinai dabar jau tikrai labai mažai tikėtina, kad ją pasirinktų, nes čia toksai įdomus momentas. Tai bet ją pakeitė tos kitos Dakotos gubernatorius Douglas Burgumas, jis dabar irgi minimas, kuris irgi buvo prezidentinėse tose kandidatuose, bet jis ten irgi apie procentą rinkdavo. Jis yra turtingas, milijonierius. Jis, aišku, vėlgi, jis turi tą neprivalumą, kad jis yra baltasis heteroseksualus vyras, bet šitoj vietoj, žinot, dabar jau, kaip sakant, turint visą kontekstą, ant kiek Trumpas ant visko puolamas, ar jis to, kaip sakant, įvairovės standartų ir kad kažkokio kitokios demografijos atstovą paskirtų to savo viceprezidento, ar jis to imsis, aš abejoju vėlgi. Ta prasme, ne aš abejoju, bet nieks dabar jau ir negarantuoja, kad jis būtinai turi imti moterį ar kažkokį juodaodį ar ladiną. Nors, sakau, tarp tų variantų, ne, išmežuoja daug, dabar daug yra norinčių, ne, nes niekur nedingo ten ir Viveikas Ramasvamis, ir ta Tulsi Gabbard niekur nedingo, ir dar ten ta yra kongresmenė Elise Stefanik, ir yra dar, jeigu jau reiktų tos įvairovės, yra dar toks juodaodis kongresmenas Byron Daniels ar kažkas toks aktyvus irgi Trumpo, ir yra iš tų dar tokių tolimesnių, ta prasme, tas pats yra senatorius J.D. Vance, ne, vėlgi, jis kalbame apie baltąjį heteroseksualų vyrą, bet, nieks nesako, kad negalima ir taip, ne. Dar yra iš tokių tolimesnių, tas pats Marco Rubio, jis ten labai aktyviai norėtų, gal dėl to, suprantat, ir jo tos pozicijos tokios, anksčiau jis toks karingesnis, ne, toks buvo labiau vanagas, dabar jis, žinot, gal labiau taikosi prie tos MAGA bazės, bet, aišku, čia jau toliau, ne, kiekvienam jų galima daug irgi trūkumų surasti, nes, žinot, vienu žodžiu, šitoj vietoj atvira kova ir dabar Trumpo kampanija neskuba su tuo, tai tas kas bus, nes iš tikrųjų čia yra svarbus sprendimas, nes čia yra, bet kuriuo atveju, antra Trumpo kadencija, tai po 4 metų tas žmogus būtų aiškus favoritas nešti vėliavą ir čia
vyksta, tai, aišku, po užkuliuosiuose ar štrikova. Tai čia dar šitą nieko negaliu aiškaus pasakyti. Nu va, kai Mindaugas nori kažką truputį pasakyti, pasako netruputį, taip jau jam gaunasi. Tai dėl to mes jį ir mylim. Aš dabar retai iš namų išeinu, man nori išsikalbėti. Taip. Nu, mes, kaip sakoma, per daug asmeninių dalykų Mindaugo neviešinam, bet visi, kurie Mindaugą sekat, žinot, džiaugiamės ir gerkit savaitgalį už Mindaugo sveikatą ir ne tik Mindaugo, ir šampaną, ir alų, ir visą kitą. Nealkoholinį, aš aišku, turiu pabrėžti. Tai va, tai... Nu, ar jau kaip ten išeis? Iki 7 laipsnių viskas yra nealkoholinis. Nu, supratau, va, Mindaugas turi koncepciją. Gerai, Mindaugai, tai žodžiu, mes šeštadienį rašėm ryte ir šeštadienį vakarė jūs turėtume tai pamatyti. Nu, nebent jau čia kažkas nutiks, bet aš manau, kad mes taip jau parodysim būtinai, nes reikia, kaip sakoma, duoti alternatyvą. Jo, ir aš dar papromausinsiu, aš atsiprašau, aš jo su tais visais reikalais biški užleidau savo tą asmeninį podcastą, bet aš irgi artimiausiam dienom turiu paruošęs kelioms net laidoms medžiagų. Artimiausiu metu žadu susisgribti ir įrašyti jas ir bus pabaiga jau arti, taip kad prenumeruokite pabaiga jau arti kanalą ir ten bus dar daugiau teisybės. Viskas bus pasakyta, ko man netgi blogeriukas neleidžia, nes čia jis blogeriukas taikosi šiek tiek respektabilesnį statusą, aš ten jau galiu. Mes laikom Mindaugą pririšę prie radiatorius, jūs ten nematote. Blogeriukas man neleidžia, aš čia dar pasakyčiau tokių dalykų, kad dieve mano. Ten yra toks kordas, kur, žodžiu, aš paspaudžiu mygtuką ir ten Mindaugui duoda, žodžiu, blogeriukas susijęs su spec tarnybom. Ai, nu šaunu. Taip, Mindaugai, čia tokios teorijos yra gilios, mes nesiginčiam. Tai žodžiu, dabar jau mes Mindaugo mikrofoną tuo išjungsim, žinokit, kad jis daugiau nebešnekėtų. Tai va, bet kokiu atveju, teisingai Mindaugas sako, prenumeruokit, pabaiga jau arti ir prisidėkit prie Mindaugo, nes aš visai sakau, netiek daug yra žmonių, kurie gali nuo A iki Z sukurti kontentą, jį, žodžiu, įrašyti, tai Mindaugas tikrai yra unikumas ir mes turim jį nešioti ant rankų. Nu, aišku, nepamirškite. Kaip ir blogeriuką. Jo, gerai. Tai dėkui Mindaugui, dėkui visiems, kurie mus žiūrit ir ką, iki kitų kartų.